Man šis interviu labai ypatingas, labai toks, sakyčiau, svarbus mano gyvenime. Koks klausimas buvo? Pasikartosiu ir žiūrovams norėčiau priminti klausimą. Ar linai naudojate Acme garso aparatūrą? Naudoju. Oi, nepykit, nutrūko. Labai geros Acmės kolonėlės, kurias dar galima vadinti ausinėmis. Bet, jos kaip kolonėlės, jeigu paleidi soundą, tai pumpuoja ir net neužsidėjus ant galvos. Tačiau jeigu užsidedi ant galvos, pasikartosiu, gali netgi ir pailsėti, nes nieko negirdi. Na, nekreipkim dėmesio, kad mūsų pašnekovas. Kaip sakėt? Ai, netyčia snustelėjau. O koks jausmas, kai Acme sutiko tapti jūsų rėmėja? Nu, džiugu, labai fainai, nes tai yra didelė... Kas čia juokinga? Kokios emocijos užplūdo? Džiugios emocijos. Mes iš tikrųjų turim problemą tokią. Pas mus sandėlyje yra daug kokybę nepatenkintų žmonių. Ką mums su jais daryti? Kur mums juos dėti? Patenkinti juos. Svarbiausia yra patenkinti. Svarbiausia patenkinti. Jums iškrito klausimų. Nieko, jie jau baiginės. Svarbiausia yra patenkinti ir kad visi būtų patenkinti. Jeigu iš kolonėlių jau tikrai sklinda garsas, tai jau reiškia, kad jos veikia. Tai jau yra gerai. Jau yra gerai. Mes galime didžiuotis, kad mes gaminame Kinijoje? Nors aš supratau, kad šitas klausimas tikrai klausimas mane išviežė. Lina, aš turiu tau vieną klausimą. Ar tavo ilgas albumas bus? 20. Acme neturi minusų. Tai labai patrauklus Acmės brandas šiandien. Ačiū.